Now, besides those that would steal the seed, bet tų, kurie vogdavo sėklą, you also had things that would steal nutrients and sunlight from the plants that started to grow. Taip pat būdavo tie, kurie pasisavindavo geras medžiagas ir saulės šviesą. Most of the thorns in that area of the world, their seeds are borne by the wind. Tuo metu daugiausia tų visų piktžolių thorns, kurie augdavo, vėjas atnešdavo sėklas tiesiog iš kitur. And so it's a constant battle. Ir tai yra pastovi kova. You go out one day, everything looks fine. You go out the next day and you see all these weeds coming up. Vieną dieną nuveini, pažiūrėj, derliaus atrodo viskas gražiai, dygsta, paskui žiūrėj, piktžolės jau vėl lenda. And what I found out, to my regret, ir ką aš savo apgailestavimui atradau, it takes anywhere from 4 to 7 days for these things to get so big you need a shovel to get them out. Ir nuo 4 iki 7 dienų jos tokios didelės užaugo, kad reikia su kastuvu jas išlupti. You can pull them out by hand those first few days. After that, you have to dig them out. Tu gali pirmas dar dienas gali išrauti rankomis, bet paskui jau tau reikės iškasti jas. Man, those things grow fast. Jos taip greitai auga. And they have defenses. Ir jie turi apsaugą. You have to have heavy leather gloves to pull these things out of the ground. Tau reikia tokias stiprias odinės pirštinės turėt, kad jas išlupti žemės. And I've had them go right through leather. Ir netgi kartais tie spygliai pereina per tą odą. So that's why I get my shovel. It's like, I'm not taking any chances. Those things are nasty. Aš rankom jų neravėsiu, aš pasimsiu geriau kastuvą. What these things do is they grow fast. Ir ką jie daro, greitai auga. They take the nutrients from the soil. Ir piktžolės jos susiurbia visas geras medžiagas. They grow quickly and they steal the sunlight. Iš dirvos greitai auga, saulės šviesą ima. And so the seeds that do sprout and begin to grow don't grow very fast. Ir tos sėklos, kurios jau tas derlius pradeda augti, jos būna nusteltos, jos negali greitai augti. And you know, there are a lot of weeds in our lives. Mūsų gyvenime yra labai daug piktžolių. Sin is everywhere. Nuodėmė yra visur. And it can pop up anywhere at any time. Nuodėmė gali užaugti bet kur. The important thing to remember is that when the Holy Spirit brings conviction, svarbiausias dalykas, ką man reikia atsiminti, kada Šventoji Dvasia mane įtikina dėl kažko. When he points out something that's not right between us and the Lord, kada man parodo, kad kažkas tarp manęs ir Viešpaties yra negerai, the longer we wait to allow him to remove that, kuo ilgiau mes lauksime ir delsime, kad Viešpats jas pašalintų, the more difficult it's going to be to get that out of our life. Tuo sunkiau jas bus pašalinti iš mūsų gyvenimo. You ever notice when you've said something wrong to somebody and you hurt them? Pastebėjote, kad kada nors pasakai ką nors negero ir tu sužeidi žmogų. The longer you let that go on, the harder it gets to make it right. Kuo ilgiau tu delsi, tuo paskui sunkiau bus sutvarkyti viską. And then it gets to the point where you go, oh, it's not worth bringing up. Paskui prieisi jau tokį momentą, sakysi, jau geriau neišnešti. And so we leave it. Ir mes paliekame. That's weeds, man, they grow and they grow quickly. Piktžolės auga ir auga greitai. But the problem is, there's no harvest. Problema yra tame, kad nėra pjūties. You know, we've got those flowers in Portugal. They're beautiful purple flowers. Tokios yra gražios purpurinės gėlės Portugalijoje. But they've got these thousands of thorns down below them. Bet apačio jų yra tūkstančiai visokių piktžolių. Even the leaves have thorns on them. Netgi lapai ant lapų yra spygliai. The thorns go down below ground level. Ir netgi tie spygliai po žemė yra. You have to dig down to get underneath the roots of those things, or I mean, it'll go right through leather gloves. Ir tau reikia tiesiog po šaknim pakasti, nes jeigu tu bandysi prie žemės imti, tai nu kiaurai eina per tas pirštinės. They're nasty things. Nu toks nemalonus dalykas. Oh, but the hillsides, you look at them, oh, look at all those beautiful purple flowers. Žiūra į tas kalvas, atrodo, nu gražiai nusėta tomis violetinėmis gėlėmis. Until you get up there and you say, oh my word, look at all these thorns. Iki tol, kol tu arčiau neprieini ir nepamatai, ant kiek ten daug yra piktžolių. And they cover a hillside very quickly in the spring. Ir labai greitai piktžolės tiesiog apdengė visą kalvą. It's a battle. Kova. We have to battle. Man reikia kariauti. Our own sin nature. Prieš savo nuodėmingą prigimtį. Because it keeps popping up. Nes jinai vis pasireiškia. It keeps trying to rob the harvest. Jinai vis nori apiplėšti pjūtį. And if we're not careful, jeigu mes nesisaugosim, some of these things will be
so deeply rooted in our lives. Kai kurios tos piktžolės mūsų gyvenimuose gali taip giliai įsišaknyti. That it'll take a miracle from God to get it out of our lives. Kad tik stebuklas iš Dievo galės išlupti jas iš mano gyvenimo. The Bible calls them strongholds. Biblija jas vadina tvirtovėmis. And Satan loves when we leave a sin or two in our life and don't repent. Šėtonui labai patinka, kai pasiliekam vieną nuodėmę arba kitą nuodėmę ir dėl jų mes neatgailaujam. Because then that sin just keeps sin and roots down. Nes ta nuodėmė pradeda šaknytis giliai. And then taking them out, it leaves you a gaping hole in your life. Ir kada tu išlupi ją, duobė tokia lieka, tai taip gaunasi mūsų gyvenime skylė bus tokia. Man, much better when that first thing first stop pops up out of the soil, boy, you just pull that. Daug geriau, kai tik tai pamatai pačią pradžią, paėmėjai, dar kol labai lengvai išsiima ir viskas. God does not want us having the harvest stolen. Dievas nenori, kad mūsų pjūtis būtų apvokta. He wants us to guard against that. Jis nori, kad mes nuo to apsisaugotumėm. But now remember this. Prisiminkite štai ką. It's our responsibility to sow the seed. Mūsų atsakomybė sėti sėklą. But we cannot make the seed grow. Bet mes negalime niekaip užauginti tos sėklos. That's God's job. Tai yra Dievo darbas. No matter how much we want the seed to grow, nesvarbu, kaip mes labai norėtumėm, kad sėkla auktų, it won't grow unless God does it. Ji neauks, jeigu Dievas jos neaugins. And sometimes it takes years for that seed to grow. Kartais aukti tai sėklai prireikia iš tiesų metų. I remember meeting a man 3 years ago, inviting him to church. Prieš 3 metus atsimenu vieną vyrą, sutikau ir pakviečiau jį į bažnyčią. I met him in another city. Kitame mieste sutikau. And found out he lived in Lagos. Ir supratau, kad jis gyveno Lagoše, tame mieste, kur aš dabar gyvenu. Well, we're getting ready to start a church there. Sakau, žinai, mes ten pradedam bažnyčią. I'll never come to church. Aš niekada neteisiu į bažnyčią. Oh, okay. Gerai. Never thought I'd see him again. Ir atrodo, daugiau niekada jau nepamatysiu. But we started a free English class this past fall. Šį praeitą rudenį mes pradėjome nemokamas anglų kalbos pamokas. And a friend of his started attending the English class. Ir jo draugas, to žmogaus, pradėjo lankyti tas klases. And she said, I would like to come to church here. Ir jinai sako, aš norėčiau čia ateiti į bažnyčią. Okay, I'll come with you. Ir sako, gerai, aš ateisiu su tavim. And he's been coming ever since. Ir nuo tada jis lankosi. And it took God 3 years to get his heart to the point where he's willing to come. Bet jam Dievui prireikė 3 metų palenkti jo širdį, kol jisai buvo pasirengęs ateiti. Now, I would have wished it would have been 3 days, or 3 hours, or 3 minutes. Aš norėčiau, kad tai būtų 3 dienos, 3 valandos, 3 minutės. But you know, everybody responds to the gospel in a different way, different speed. Kiekvienas turi savo greitį, kaip jisai sureaguoja į Evangeliją. We can prepare the soil. Mes galime paruošti dirvą. We can remove the stones. Pašalinti akmenis. We can guard against the thieves and get the seed in the ground. Mes galime saugoti sėklą nuo vagių, mes galime ją berti į žemę. But we can't make it grow. Bet mes nepajėgsime jos išauginti iš ten. You know, the farmers, they would sow the seed and their family members would come behind with a rake and cover the seed up immediately with dirt. Sėjėjas, jisai sėja sėklą ir kiti šeimos nariai eina iš paskos ir jie tiesiog tiesiog užbarsto tą sėklą žemę, kad niekas nepaimtų. Because they knew those birds were fluttering around just ready to get any seed that wasn't covered. Nes jie žino, kad paukščiai ieško bet kokios neužbarstyto žemėm sėklos, kad ją sulestų. We have enemies all around. Visur priešai yra iš aplink mus. Trying to steal the truth of God's word. Jie nori pavogti Dievo žodžio tiesą. We've got thorns and thistles and weeds that grow. Pas mus yra erškėčiai, raugės, žodžiu, visos piktžolės, viskas, kas auga. Let's turn to Psalm 126. 126 psalmė. Psalm 126. 126 psalmė. Verses 5 and 6. 5-6 eilutės. Kurie sėja su ašaromis, su džiaugsmu pjaus. Kas išeina verkdamas, nešinas brangę sėklą, neabejotinai sugrįš džiugaudamas, nešdamas savo pėdus su savimi.
You know, a lot of times we sow in tears. Dažnai mes sėjame verkdami su ašaromis. We labor and we labor and we labor and we wonder, will it ever bear fruit? Mes sėjame ir galvojame, ar kada nors čia kas nors užaugs. But remember, that is God's business. Atsiminkite, čia yra Dievo reikalas. Our responsibility is to plow up the fallow ground, the hardened ground. Atsakomybė yra suarti tą akmenuotą kietą dirvą. Get out all the rocks. Iš visus tos akmenis pašalinti. And get the seed in the ground. Ir galiausiai berti sėklą į žemę. Be faithful in that. Tame turime išlikti ištikimi. And then let God worry about the harvest. Ir Dievui leisti rūpintis pjūtimu. You know, that's easy to say, difficult to do. Labai man lengva pasakyti šiandien, nu tai, kad tai sunku padaryti. Because we measure ourselves by the size of our harvests. Iš tikrųjų, suprantat, mes lyginame save su savo pjūties dydžiu. We say, oh, mes sakom, my harvest was small. Mano derlius buvo mažas. His harvest was big. O jo derlius didelis. Oh, well, then there must be something wrong with me. Tada reiškia, su manim kažkas yra negerai. Not necessarily. Nebūtinai. It depends on the soil we're sowing seed in. Priklauso nuo dirvos, į kurią mes sėjame sėklą. The birds. Nuo paukščių. The thieves. Nuo vagių. The thorns. Nuo eškėčių. The important thing is not the size of the harvest. Iš tikrųjų, svarbiausia nėra pjūties dydis. But our faithfulness in sowing the seed. Bet mūsų ištikimybė sėjant sėklą. I wish we could force people to accept Christ. Kaip aš norėčiau paforsuoti, kad žmonės priimtų Kristų. That'd be great, wouldn't it? Jėga būtų, ne? Just go on, you will accept Christ. Ateini ir sakai, tu priimsi Kristų. I will accept Christ. Taip, aš priimsi Kristų. That'd be great, we could do a Jedi mind trick and make them all get saved. Jedi, ten tie fokusai būtų gerai, ne? Pamojavai ir... But it doesn't work that way. Taip nieks neveikia. God gives each person free will. Dievas kiekvienam žmogui davė laisvą valią. And they can choose to accept or reject his son. Ir žmogus gali arba pasirinkti sūnų, arba jį atmesti. It can be discouraging. Ir tai gali nuvilti. When you labor year after year after year. Metai po metų ir metai dirbi. And it seems like all the harvest has been lost. Ir atrodo, nu nėra to derliaus ir nėra. But remember this. Atsiminkite štai ką. God works at a different timetable than we do. Dievo laikas kitoks, aš pasakysiu, negu mūsų. Jis turi kitokį tvarkaraštį. Just like that man I talked to 3 years ago and figured I'd never ever see him again. Taip kaip tas vyrukas, su kuriuo aš kalbėjau prieš 3 metus ir jisai sakė, aš niekada neteisiu, nepamatysiu. God was working in his heart the whole time. Visą tą laiką Dievas dirbo jo širdyje. Until he finally came to church. Kol jis galiausiai atėjo bažnyčią. Not even because he wanted to, but because his friend wanted to. Netgi jis atėjo ne dėl savęs, jo draugas jį pakvietė. God's at work. Dievas dirba. We need to remember to pray for the seed that's already been sown. Arba taip pat reikia nepamiršti melstis už sėklą, kuri yra jau pasėta. Honestly, humanly speaking, I couldn't remember all the people that I've talked to. Žmogiškai kalbant, aš neatsimenu iš tų žmonių, su kuriais aš kalbėjau. There's just no way. Nu, iš vis kiek esu kalbėjęs, skelbęs evangeliją, aš neatsimenu. But God knows where the seed's been. Bet Dievas žino, kurioje dirvoje ta sėkla yra. And so for me, it's important to remember to pray for the seed as I'm getting ready to sow it. Ir man yra labai svarbu neužmiršti melstis prieš einant sėti. And after I've sown it. Ir po to, kai aš pasėjau. God bear fruit for your honor. Dieve, tu užaugink tą derlių savo šlovei. Help those people who have received your word to meditate, to think about it. Padėk tiem žmonėm, kurie priėmė tavo žodį, mąstyti apie tai. To understand it and accept it. Suprasti ir priimti. It's difficult. Yra sunku. And there's a lot of tears. Ir daug aišku, ašarų galim išlėti. When you see people time and time and time again. Vėl ir vėl ir vėl, kai tu matai žmonės. Rejecting or ignoring God's word. Atmeta, nepriima Dievo žodžio. It's discouraging. Nu, tai iš tikrųjų nuvilia. But remember, we have a responsibility to be faithful sowers of the seed. Bet atsiminkime, kad mūsų atsakomybė mums reikia išlikti ištikimais sėklos sėjėjais. And then leave the harvest to the Lord of the harvest. O pjūties, pjūtį patikėti pjūties viešpačiui. Now,
starting in November, the heavier rains would start to fall. Ir dabar, kada prasideda jau lapkričio mėnesį, sunkesni lietus prasideda. Now these rains would be the hard soaking rains. Jau būdavo šitie lietus, kurie labai prisigerdavo į žemę. And this is the stuff that filled the underground aquifers with water. Pripildydavo visus tos požeminius sluoksnius vandeniu. These rains would come and go all during the winter months. Ir visą laiką per tos visą žiemos tą sezoną lietus lydavo, nelydavo. Interspersed with days of sunshine. Taip pat saulė šviesdavo. The temperatures are lower, but not near freezing. Temperatūra žemesnė, bet nėra kokia tai užšalimo. And so these crops then would begin to grow. Ir grūdai pradėdavo augti. During the winter months up until about March, you have these frequent heavy rains. Ir iki kovo kažkur mėnesio per žiemą visi tie sunkūs lietus lydavo. Now the rains begin to taper off in early April. Ir ankstyvą balandį lietus po truputėlį liaudavosi. And they became light rains again. Ir vėl tokie lengvų lietum pereidavo. And near the end of April, early May, the rains stopped completely. Ir balandžio kažkur vidury pabaigoj ir gegužės pradžioje jau lietus po truputėlį liaudavosi. Now the barley harvest took place first. Pirmiausia, nuimdavo miežius, ne? Miežius. That took place right after the rain stopped. Iš karto, kai tik nustodavo lyti, jie nuimdavo šitą derlių. In late April, early May. Vėlyvą balandį, ankstyvą gegužę. Then grain, the wheat, it would ripen later, and in the last part of May, early part of June, that would be ready to harvest. Ir tada, kas ten tie kiti? Kviečiai. Ačiū. Po to jau imdavo, juos nuimdavo. Now, the Mosaic law allowed for travelers, if they were coming through at this time, that they could reach and get some of this grain and eat it. Mozės įstatymas leisdavo, kad jeigu tu eidavai per kieno nors lauką, tu galėdavai ranką prisiskinti ir valgyti. But they couldn't harvest and carry it away. Bet negalėdavai pjautis ir susikrauti ir neštis. But even when the farmers were harvesting their crops, netgi kada žemdirbiai nuimdavo savo derlių, God said to the farmers not to harvest the corners of their fields. Dievas sako, lauko kraštus palik, ne visą derlių nuimk. For the poor. Dėl vargšų. But I want to point out something. Bet kai ką noriu parodyti. The farmers weren't told harvest it and go give it to the poor. Ir iš tikrųjų, kad tie žemdirbiai, jie nenuimdavo to derliaus ir nenuneždavo vargšams. God said leave it and the poor can come and harvest it for themselves. Jis sako, palik laukia, kad patys vargšai ateitų ir pasirinktų, ką jiems reikia. God's plan for the poor was never for them to have this lazy, give me, give me, give me, and I won't do any work type mentality. Taip įdomiai, dėl ko tai buvo padaryta, kad Dievas taip sudarė, kad tie vargšai, ne tai, kad aš esu vargšas, duokit man, ir nedarysiu jokio darbo dėl to. That wasn't God's plan. Tai nėra toks Dievo planas. God's plan was the poor work. Dievo planas toksai, kad ir vargšas turi dirbti. They might not have fields of their own and equipment to plow and plant. Gal jie neturės savo laukų, gal jie neturės savo įrankių nuimti tą derlių. They might be relying on the mercy of others. Gali būt, kad jie daugiau priklauso nuo kitų žmonių gailestingumo. Just like Ruth when she came back with her mother-in-law. Bet kaip Ruta grįžo su Naomi namo. She came and she would go after the harvesters and pick up any stray grains of grain that was left on the ground. Jie ėjo per lauką ir rinko va tuos visus, kas buvo ne tas derlius nebuvo. Varpas. So God's provision for the poor was that they work too. Ir tai įdomiai, toks Dievo patvarkymas yra, kad vargšai taip pat dirbtų. Now, this grain was gathered by hand. They didn't have big tractors or combines. Ir visą tą darbą darydavo rankomis. Nebuvo kombainų, niva, nebuvo traktorių tuo metu. They had sickles, hand sickles, that were curved pjautuvos, blades. Būdavo pjautuvai, tokie sulenkti ir rankomis reikėdavo pjauti. Everybody in the family, friends and family, they would get together at the time of harvest to get the grain in. Derliaus nuėmimo pjūties metu visi šeimos nariai susirinkdavo ir visi nuimdavo tą derlių. It was a time of extreme labor. Tai buvo nepaprastai įtempto darbo laikas. Because they wanted to get the grain in as quickly as possible. Nes jie norėdavo visus grūdus surinkti kaip kuo tik įmanoma greičiau. Just in case
You had a sudden rainstorm. Vėlgi, jeigu liūtis prasidės, hungry animals. Vėlgi, tie paukščiai, or even thieves. Alkani, arba gal vagys, kad... They came and they wanted to get the harvest in as quickly as possible. Todėl jie norėdavo tą derlių nuimti kuo greičiau kaip įmanoma. Now, once they were tied into bundles, then they were transported to the threshing floor. Kada juos į pėdus surišdavo, juos nugabendavo į tą kūlimo, kad iškult juos reikėdavo. Now, there were four methods of threshing grain that were generally used during this time. Į tos klojimus, kur kuldavo, ir yra keturi metodai, kaip jie tai darydavo. A flail is like, now they have, maybe they're called nunchucks, but it's just two sticks connected by a chain or a rope. Vienas iš jų yra tokios dvi lazdos, ir jos yra sujungtos arba grandinė, arba virve. And they would beat the grain with the stick. Ir jie tiesiog išmuždavo tos grūdus su tom lazdom. Now that was generally used when a harvest was small. Tai būdavo daroma mažai pjūčiai, mažam derliui. For instance, Ruth, when she gleaned in the field of Boaz, she may have used this method. Ruta, kada Boazo laukė, jinai būtent va šito metodu surinktas tas visas grūdus, tai puldavo. It was effective with small amounts of grain, but not for larger amounts of grain. Jeigu tai būdavo mažas kiekis, labai būdavo gerai, bet jeigu daugiau, negerai, jau reikia kitą daryti. Now, the picture on page 12, it shows what's called a threshing instrument or a sled. 12 puslapis čia parodo, yra dar vienas įrankis, kaip tai buvo daroma, tokios kaip rogės, matot? They had sharp metal spikes on the underside, sticking out of the underside. Po apačia būdavo tokie aštrus metaliniai iškišti tam, kad supjaustytų. Now, the oxen would drag this sled over the grain, over the stalks of grain, and it would cut it into pieces and separate the grain from the stalks. Ir jos tiesiog jį traukdavo ir atskirdavo grūdus nuo stalks. Stalks, the stems. Nuo to stiebo. Grūdus jo nuo stiebo atskirdavo, ačiū. Now, what they would do is, once that had been done, and it had to be done for hour upon hour upon hour. Valandų valandom taip daryti, ir kai jie taip padarydavo, then they would do what's called winnowing. Thank you. Winnowing. They would throw it up in the air, and the grain would fall down, but the chaff would go away. Atsijojimas. Jie vesdavo į viršų, ir vėjas ten išpūsdavo, ką nereikia. But they would save the stalks, the cut-up stalks. They would save that as food for their animals later in the summer. Ir aišku, mes žinome, kad tos šiaudus likusius nuo tų grūdų atskirtus laikydavo tam, kad ateis vasara galėtų gyvulius maitinti šienu. July and August. Liepa, rugpjūtis. Early September. Ankstyvas rugsėjus. The animals would have literally, they would have no food otherwise. Nebūdavo per tas kaitras ką jėsti gyvuliams. And so they would save these and feed them to their animals. Jie šieną pasilikdavo ir po to maitindavo gyvulius. But the grain itself then was collected and then it was cleaned. Grūdus surinkdavo ir juos išvalydavo. Little rocks and foreign matter were separated out. Akmenėlius išrinkdavo ten gal kažkokius viską, kas nereikalinga. Now all this was done by hand. Viskas buvo daroma rankomis. Now everything's done by machine and it's very fast. Dabar mašinos viską daro. But greitai. This, the harvest, it was labor intensive. Tuo metu derliaus nuėmimas buvo labai sunkus darbas ir kruopštus. A third way of doing things would be to drive a heavy laden wagon around on the stalks. Trečias dalykas tai būdavo turėti tokį just it was a wagon that was loaded toks down. Toks vagonas būdavo and sunkus. The ox would just drag it around. Ratas ir jaučiai, ačiū, eidavo ratu. That was a much slower method because it didn't cut the stalks up. Jo čia rašo, kad leisdavo jaučiams vaikščioti ant grūdų. Svoris ir aštrios kanopos sulaužydavo grūdus. It wasn't very popular. Tai nebuvo. Ačiū, pastoriu. And then the final one was allowing the oxen to walk on the stalks of grain. Ir tas galutinis dabar, tai vaikščiodavo jaučiai ant grūdų.
Now, oxen, of course, weigh a lot. Žinom, kad jaučiai daug sveria. And they have sharp hooves. Ir jie turi aštres kanopas. And so as these oxen would walk, they would break the stalks and separate the grain from the stalks. Ir kada jaučiai vaikščiojo nuo to svorio, jie tiesiog sutrupindavo viską ir taip atskirdavo. Now, other cultures, they would muzzle their oxen so the oxen wouldn't eat anything. Kitos kultūros ką darydavo, užrišdavo nasrus, jaučiai, kad tų grūdų juos nevalgydavo. But in the Mosaic law, they were told, don't muzzle the ox that treads the grain. Mozės įstatymas sako, neužrišk nasrų kuliančiam jaučiui. Let him eat a little bit. Tegu jisai paėda. He's doing your work for him. Jis dėl tavęs dirba. Let him eat. Leisk jam ėst. But you know, a lot of times, we get greedy. Dažnai mes pasidarom godus. A lot of times we, oh no, I want it all for myself. Ne, aš noriu čia sau pasilaikyti. And you know, when people help us in the harvest, you know, if we're not careful, we can get egotistical and get greedy. Žmonės padeda mums nuimti derlių, bet mes pasidarom godus, mes jam neduodam jokio palaiminimo. I remember years ago a missionary coming and talking to me. Aš atsimenu prieš eilę metų, kada misionierius atėjo ir kalbėjo su manim. I'd preached in a camp where he was. Jis ten buvo, dirbo su stovyklomis ir aš pamokslavau pas jį. And we had some kids saved. Buvo vaikai, kurie atėjo pas Kristų. And he said, no. Jis sako dabar. Are you going to write about that camp? Tai tu parašysi apie tą stovyklą, ne? I said, yeah. Aš sakau, no. What are you going to say? Ką tu sakysi? Well, that... got to preach at a camp and some kids got saved. Jis siunčia laiškus ir sako, aš parašysiu, kad pamokslavau stovyklą ir buvo išgelbėti vaikai. But you're going to tell them it's my camp, right? Bet tu pasakysi, kad čia mano stovykla, ne? Yeah. Taip. I will. Pasakysiu. I won't tell them it's my camp, I'll tell them it's yours. Aš neparašysiu ataskaitinėme laiške, kad čia mano stovykla. Okay. Just want to make sure. Tik noriu, kad tiesiog užsitikrinti tą. Yeah, and what happens is we get greedy. Matai, jisai tiesiog nugodus pasidarė tų išgelbėtų vaikų. Honestly, there are missionaries who just go to attend a service and say, oh yeah, we had 20 in services today. Kai kurie misionieriai nuveina į tarnavimą, sako, šiandien mes 20 turėjom. It's not their church. Lankytojų, tai nėra jų bažnyčia. Not their congregation. Tai nėra jų surinkimas. Not their labor. Ne jų darbas. They're liars. Jie tiesiog meluoja ataskaitas, kada... No, I said, Sorry to say, but there are some people that are dishonest. Liūdna pripažinti, bet dauguma rašydami tas skaitinius laiškus nesąžiningai rašo. And so you get others that are real protective of everything. Oh, no. Ir atrodo tokie savininkai pasidaro, čia šitą turi apsisaugoti, tą turi apsisaugoti. I remember years ago, aš atsimenu prieš eilę metų, a man came to visit us. Atėjo vyras aplankyti mus. And I'd heard some things about him. Aš jau buvau girdėjęs tam tikrus dalykus apie jį. This is before the days of the internet. Čia buvo dar prieš tos laikus, kai interneto nebuvo. In the dark ages. Tam viduramžiais, gerai, ne taip seniai. And he came with a camera. Ir jis atėjo su, su kamera. And he started taking pictures of our church building and our congregation. Jis pradėjo mūsų pastatą nufotografavo, mūsų bendruomenę, viską viduj nufotografavo. But I noticed as he was taking pictures, he never took a picture of the people on the platform. Suprantat, aš tokį įdomų dalyką pastebėjau, kada jis tarnavimo metu fotografavo žmonės, aš nemačiau, kad jis fotografuotų juos, kur ant sakyklos yra priekyje. Only our church people and our church building. Nes ten turbūt pavadinimas yra, tai jis sako, tik tai žmonės fotografavo ir pastatą patį. And then he'd have his wife take a picture of him with the people in the background. Ir tada jisai, mačiau, kaip žmonai davė kamerą, fotoaparatą, ir kad jį nufotografuotų prie to pastato. And a couple months later, ir po poros mėnesių, a missionary friend of ours, mūsų draugas misionierius, sent us one of his prayer letters. Atsiuntė vieną iš, jis atsiuntė žmogus savo maldos laišką man. And guess whose church it was. Ir spėkit, kokios ten nuotraukos buvo. His church. Jo bažnyčia. Yeah, look at our congregation. Jis sako, sako, pažiūrėk, kokia mano bažnyčia. Look at our church building. Pažiūrėk, koks mūsų pastatas. We had a great service that day. Tą dieną toks puikus tarnavimas buvo. Bla, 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 bla. La, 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 la. Guess who showed up a few months later? Spėkit, kas po poros mėnesių pasirodė. The same man. Tas pats vyras. Now I was
27 years old. Man tada buvo 27 metai. Not very wise. Nelabai išmintingas, and he didn't know that you know this, right? He did not know. Ir jisai net nežinojo, aš paklausiau, jis nežinojo, kad jau Markas žino apie šitą reikalą. And so he was there, hey, Brother Hale, how you doing today? Broli Hale, kaip tu gyveni šiandieną? Be careful of someone who smiles all the time. Kas labai visą laiką daug šypsosi, tiesiog atkreipi dėmesį. So good to see you again in this wonderful congregation. Tave matyti šioje nuostabioje bendruomenėje. I said, just a minute, can you come here for a second? Ateik truputėlį išnektelti mūdų. Let's step outside for a second. Einam ten į šalį pasišnekėsim. I said, if you're still here when the service starts, aš sakau, jeigu tu, kai prasidės mūsų tarnavimas, jeigu būsi dar čia, I will personally break every bone in your body. Aš asmeniškai sulaužysiu kiekvieną kaulą tavo kūne. And I will leave you hanging on the fence outside the church building. Ir už bažnyčios lauke ant tvoros pakabinsiu ir paliksiu. Why would you do that, Brother Hale? Broli Hale, kodėl tu man tai padarytum? I saw your prayer letter. Aš sakau, mačiau tavo laišką maldos. Oh, I said, if you ever come to my church again, jeigu dar kartą ateisi į mano bažnyčią, your dead body will be hanging on the fence out front. Tavo miręs kūnas bus pakabintas kieme ant tvoros. He never came back. Ir daugiau nepasirodė jisai. Michelle asked me later, she said, where did Brother Dum-Dum go? Sako mano vėliau žmona Michelle, kur tas brolis, tas ir tas dingo. I said, he decided he had someplace better to go. Sakau, jisai nusprendė, kad lankysis geresnėje vietoje. She said, okay. Sako, gerai. Wait a minute. Palauk. What did you tell him? Jinai pažinodama savo vyrą, sako, Markė, ką tu jam pasakėjai, ką tu jam prikalbėjai? What? Mėlau, nieko, ką aš nieko nesakiau jam, She'd been married to me long enough to know. Pakankamai what did you do? Ištekėjus už manęs, kad suprastų, kad čia taip nieks gražuoju nesibaigė. Ką tu jam padarėjai, man? I said, I simply explained to him the price of lying. Paprasčiausiai šiam paaiškinau, kokia yra melo kaina. Oh, my. Oh, no. Oh, I'm so embarrassed. Oh, man, tu tokią gėdą padarėjai. Kaip tu čia? Nėra, ką, taip nereikia. I would handle it differently now. Dabar viską spręščiau kitaip. But you know, God hates liars. Dievas nekenčia melagių. And you know, I understood when that missionary came and said, how are you going to report on this camp? I understood. Aš suprantu, va tą pirmą misionierių, kai stovykloj pamokslavau, jisai mane klausė, kaip tu parašysi laišką. Jam taip svarbu. Having gone through that, I understood. Aš suprantu. He wanted to make sure I wasn't trying to steal the glory. Jisai taip sąžiningai klausė, kad tarsi aš nepasisavinčiau svetimos šlovės sau. But you know, it's not our harvest. Bet pjūtis taigi ne mūsų. We can't make the seed grow. Derlius, kitaip sakant, nes ne mes galime priversti augti. It's God's harvest. Tai yra Dievo derlius. And it really doesn't matter whether everybody knows it's our harvest or not. Iš tikrųjų nėra svarbu, ar žino kiti čia mano darbas, ar nežino šitą. What matters is that the Lord of the harvest is pleased. Svarbiausia, kad pjūties viešpačiui patiktų. That's so much more important. Tai daug svarbiau. It's so much more important for us to give him the glory than to try to take it ourselves. Okay, honestly, in the short term, it's nice when we get the glory. Thank you very much. But in the eternal things, it's much more valuable to give him the glory. Iš tikrųjų daug vertingiau, kada mes atiduodame jam šlovę. Because it's his harvest. Nes tai yra jo derlius. Amen? Amen. All right. Galima klausimą. Uh-huh. Ir man čia labai įdomu pasidarė. Jeigu visi grūdai išbrėdavo ant žemės, tai kaip jos rinkdavo? Okay, the harvest, the threshing floor, it was almost like cement. Ne kažkur laukuose tai darydavo, bet panašiai grindys kaip cementas būdavo labai kietos. They used the same place year after year and it was pounded hard. Tiesiog, kadangi ten ant žemės naudodavo toj pačioj vietoj, tai tiesiog taip susipresuodavo tą žemę. In more prosperous regions they would even put rock down. Pasiturinti labiau šeima, tai netgi paklodavo specialų akmeninį grindinį. But most threshing floors it was just packed earth. Daugiausia tai tiesiog būdavo su
toj pačioj vietoj daroma metai iš metų ir ten susipresuodavo. But they still, once they got the grain, they still had to make sure there was no dirt or rocks or anything like that on it. Jie vis tiek rankom turėdavo viską pertikrinti, kad nėra visokių. The harvest that they have with the machines, it's much cleaner now than it was back then. Ir tą darbą, kurį su mašinom dabar atlieka, jis yra švaresnis nei tada. Especially when you've got those threshing, you know, the spikes digging in and stuff, you're going to get dirt in the grain. Su tais spygliais, kada su tom kodim važiuoja, ten tie peiliai įsikišę ir tu ten pjaustai tuos šieną atskiri nuo. So the mechanized harvesting that goes on now, much cleaner, much more efficient. Dabar daug švariau, daug geriau viskas. All right, we'll stop there for today. Let's have a word of prayer. Šiandien baigsime, pasimelskime.